Sveiki, su jumis teisininkė Rūta iš teisinio konsultacija.lt ir šiandien dar vienas darbuotojams turėjusiems prastovas aktualus klausimas, ar po prastovos darbdaviui atnaujinus veiklą, darbdavys turi teisę neleisti darbuotojui vasarą atostogauti. Kasmetinės atostogos darbuotojui įprastai yra suteikiamos pagal sudaryta ir darbdavio patvirtinta atostogų grafika arba šalių susitarimu. Ir iš anksto sudaryta atostogų grafika koreguoti galima tik abiejų darbo šalių susitarimu. Taigi, jeigu jūsų kasmetinės atostogos jau yra suplanuotos ir darbdavio patvirtintos, tai kasmetinės atostogos jums turi būti suteiktos. Ir darbdavys neturi teisės vienašališkai jūsų kasmetinių atostogų atšaukti ir darbdavio veiksmai, ribojantis jūsų galimybę pasinaudoti kasmetinėmis atostogomis, būtų laikomi neteisėtais. Na, o jeigu jūsų atostogos yra dar tik planuojamos, tai darbdavys dėl objektyvių priežasčių gali atsisakyti suteikti jums kasmetinės atostogas, tačiau toks darbdavio sprendimas bet kokiu atveju turėtų būti pagristas ir motivuotas, kadangi darbuotojui turi būti suteikiamas kasmetinės atostogos bent kartą per vienerius darbo metus. Taigi šią informaciją turėtumėte žinoti. Na, o jeigu turite daugiau klausimų man, tai užklausas pateikti galite mano internetinėje svetainėje teisinėkonsultacija.lt arba susisiekti su manimi elektroniniu paštu info@teisinėkonsultacija.lt ir netrukus gausite mano atsakymą. Ačiū visiems, kas žiūrite. Jeigu ši informacija, kurią aš dalinuosi, yra naudinga, tai paspauskite patinka. Pasidalinkite šią informaciją su kitais, na, o aš laukiu jūsų užklausų, kviečiu prenumeruoti mano YouTube kanalą, kad pirmieji sužinotumėte apie visas mano naujausias paskelbtas video teisinės konsultacijas ir atsisveikinu. Iki!